gatvėje. Jau rytas, išaušo rytas, nors dar nenumis. Tai žodžiu, dabar mes pasiryžusios kiekvieną rytą sportuoti, rodyti pavyzdį ir mes eisim prie jūros sportuoti. Kaži, mano balsas girzdantis girdisi. La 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 la. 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 La visas tos pačius tik tokius žiūrėjau. Aš nuvalysiu adužų košę su uogytėm. Mano bus į topinambais. Savo kas? Su šalto lankės. Grūdų košė. O mano grikių košė su burokėliais. Du fainiausi patie ingredientai. Tai mūsų pusryčių šiandien remia Urban Food, kurie yra sukurti Lietuvoje, netoli Kėdainių. Tai yra šeimos verslas ir kaip pati kurie iš tikrųjų pasakoja, tai yra sukurta tam, kad skubantis miesto žmogus valgytų sveikai ir turėtų pakankamai nedaug laiko pusryčiam pasigaminti. Nu, o, žiūrim. Tai kiek čia visko. Mes kaip seniai kėpėt? Greito paruošimo matosi, nes yra susmulkinta, tai tikrai ilgai nereikės, bet taip gražiai atrodo. Tokios galvas. Hop, kam gali pirkti? Čia yra melinžiedės liucernos milteliai. Kas ta liucerna? Melinžiedė liucerna tai unikalus augalas, turintis turtingą biologiškai aktyvių medžiagų rinkinį, kuriame yra nepakeičiamas amino rūgštis. Ir tada pilnaverčiai baltymai padeda palaikyti ir išsaugoti raumenų masę. Tai čia sportuojantiem, jo, nes daug baltymų labai. Man tai labai spalva patinka. Mano. Labai gražiai. Mano. Ir labai faina, kad tikrai skubantiems tai labai greitai išbrinko ir greitai gauni visų medžiagų, kurių reikia. Puri. Labai ryškiai jaučiasi grikiai su švelniu buroku. Pas mane tai, man atrodo, yra net pačių šaltalankio uogyčių. Pilna šaukštas. Sekento. Oho. Ir faina, kad labai maži maišeliai, kuriuos tu gali įsidėti į kuprinę, rankinuką, kada užkandį pasidaryti vidurį dienos. Tai labai. Net ir darbą galėsiu nešti pasidaryti, kad valgyti. Kad va, tai... armijos maistas į kotę. Bet gali valgyti ir vyrai. Labas rytas. Kągi, antroji mūsų kemperio diena praėjo. Naktį praleidom neblogai, kažkodėl labai šilda mano lova, tai reikės išsiaiškinti šito priežastis, nes miegoti tikrai nėra šalta. Kemperis labai patogus iš tikrųjų, visai mes komfortiškai telpom, dar nesusipykom. Netikėta, tiesą sakant, ir man pačiai, bet kelionė į pusėje ir nuotaikos kol kas tikrai labai neblogas. Atradimų nemažai, smagiai leidžiam laiką, turim tokią juoko terapiją, man atrodo, nuolat, tai viskas kol kas labai labai neblogai. Kempinge, pajūrio kempinge šiandien buvom apsistoję, tai turėjom visus patogumus ir visos gražios, varom toliau. Šiandien yra trečios dienos rytas, jau nakvotos dvi nakvynės, šiuo metu esame prie jūros. Man jau jaučiasi nuovargis, bet vis dar nesusipykome, vis dar merginas nervuoja, neerzina. Manau, įveiksiu visą kelionę. Labai intensyvios dvi dienos buvo ir šiandien bus tokia pati. Tai tikiuosi nepavargti. Šiek tiek jaučiasi peršalimas, nes vakar buvom prie jūros, buvo labai audringas vakaras. Šiandien nuėjom mankštą daryti, vėl buvo labai audringa. Tikiuosi nesušalt, nesusirgt ir gerai praleist ir šiandien dieną. Tai mano antra diena jau nebuvo tokia intensyvi kaip pirmoji. Šiek tiek daugiau buvo galima ir pailsėti, ir turėti laiko sau, savo mintim. Geriausias turbūt antros dienos dalykas buvo
be visų kitų pramogų, be smagių pokalbių buvo išvysti pirmąjį vaizdo vlogą, kartu pažiūrėti premjerą vakare prie vakarienės ir užstrigo vienas dalykas, neįtikėtinas iš tikrųjų, mes keliaujam keturios, bet už kadro yra likusi visa komanda ir mūsų nuostabus vaizdo režisierius Audronis, tai labai noriu padėkoti Audroniui ir mano vakar visiškai dienos vinis buvo tas sumontuotas mūsų filmukas, mūsų kelionė, pirma diena, nes tikrai nesitikėjau, kad žmogus nekeliaudamas su mumis kartu šitaip gali sudėti mūsų emocijas, šitaip gali perteikti visą mūsų patirtį, tikrai žiūrėjom ir juokėmės, smaginomės, tai čia tikrai buvo tas top dienos dalykas man. Iššūkis moterims, praėjo antra diena. Vakar buvo diena, kada buvom kartu ramiau nei pirmą dieną, bet ta diena, kada, žinot, kelyje apie viską pasikalbi, kelyje kartu dainavom dainas, pasakojomės savo išgyvenimus. Manau, kad tai buvo tokia mini terapija viena kitai. O kelionė man pačiai vairuoti yra poilsis. Labai džiaugiuosi, kad kemperį vairuoti yra tikrai nesudėtinga. Ir žinot, kai yra namelis ant ratų. Mes viską turim su savim, turim daug skanaus maisto, gero laiko kartu ir palydėti saulę prie jūros. Manau, kiekvienos moters ir vyro, ir šeimos toks galėtų būti antradienio vakaras. Šiaulių miesto visuomenės sveikatos biuras turi labai gerą programą Šiaulių miesto gyventojams. Ir aš jau esu buvusi porą susitikimų, dabar turiu rezervuotis dar laikus į priekį. Tai kas džiugina, kad visuomenės sveikatos biuro psichologai, su jais kalbamės nuotoliu. Ir tada, kada tau yra patogu, tu į grafiką įsitrauki ir psichologas mato rezervuotą laiką. Tai kas yra geriausias momentas, kad psichologas su tavim kalbasi paprastu būdu. Tai nėra kažkokia tai didelė terapija, bet tarsi pokalbis su išorės žmogumi, kuris pamato tavo skaudžiausias vietas. Tai yra valandos laiko sau. Kas smagiausia, kad ta programa yra tinkama visiems ir vyram, ir moterim, kad labai svarbu save atrasti, labai svarbu šitoje programoje pasitikėti psichologu ir galbūt po pokalbio norėsis ir paverkti. Bet pokalbis duoda atsakymą, kuriuos dažniausiai galbūt mes gal žinom, bet nevengiam juos atsakyti. Va. Ar konsultacijos yra mokamas? Šiaip visoje Lietuvoje psichologą surasti šiais laikais yra tiksliai misija neįmanoma ir visi galvoja, kad tai yra labai brangu. Tai Šiaulių miesto visuomenės sveikatos biuras šitą programą pristato nemokamai. 6 nemokamas konsultacijas su psichologu. Tai labai padeda sutvirtinti savo psichinę sveikatą. Labai rekomenduoju registruotis, susižiūrėti. Galima rasti visą informaciją Šiaulių miesto visuomenės sveikatos biuro puslapyje, socialiniam tinkle Facebook, šiek tiek pasidomėti, kodėl ir kas ten vyksta. Tai labai paprasta atrasti informaciją ir registruotis. Registruojamas? Aš susiregistruosiu, paskui gal tau duosiu. Aš esu buvusi, tai sakau, man atrodė, kad psichologai tai yra tie, kurie padeda tiem, kurie turi labai daug didelių problemų. Bet iš tikrųjų šita programa yra visiem, kurie gal nesutaria šeimoje, gal kyla klausimų darbe, arba šiaip galvoja, ką aš veikiu ir kodėl tai darau, arba kodėl man tai skauda, kodėl aš reaguoju skaudžiai tam tikrus momentus. Tai šitos terapijos yra apie tai, apie tave, apie žmogų.
ir nebūtina turėti psichologinių problemų. Ne taip paprasta, ne? Gal netoli negali išsitraukti dvą kartą? Važiuosim be laido. Kokia daina filmėm? Iš lėto leidžiasi saulė, palikdama pasaulį. Tamsoje. Tai ačiū pajūrio kempingams, kurie mus priėmė vienai nakčiai apsistoti, labai labai gražiam pušynė, netoli jūros, tai mes labai saugiai pailsėjom. Turėjom gerą laiką pušinėlį, pakvėpavom grynų oro. Jeigu ieškosit vasarą arba ne vasarą vietos apsistoti, manau, kad čia pilnai visiems vietos pakaks. Susirūpinimas veiduose, nes nelaimingi veidai moterų tada, kai alkanų minė moterų. Žinokit, mes atvažiavom ten, kur prezidentas valgo. Tai visi ten aukščiausi ponai. Aukščiausi ponai, va. Sveiki, sveiki. Puikus. Mes esame nuostabiam mieste, kuris yra labai žalias, yra Šilalė. Ir jis turi nuostabų restoraną Maltai, kuriame išskirtinis meniu ir šiandien pietus mūsų bus gurmaniškai. Einam paragauti. Einam paragauti. Šilalėj Maltai. Prie mūsų pietų šiandien prisijungia ir restorano Meldai įkūrėjas Tadas. Tai noriu klausti, kodėl Meldai? Kaip tas pavadinimas gimė? Meldai gimė pas restoranas, atsirado vietoje, pačioje gražiausioje Šilalės vietoje, prie tvenkinio, miesto tvenkinio. Prie mūsų tvenkinyje labai stipriai gražiai atrodo. Ir užbujoja yra meldai patys augalai ir telkinio šito, tai ir taip ir pavadinom, iš karto gimė idėja, kad tai turėtų būti pavadinimas meldai. Todėl ir yra
meldai lietuviškas, gražus pavadinimas. Sėdėm, galim per terasos langus, kaip tik lietus prasidėjo, stebėti sviruojančius meldus, ar ne tokia romantika, nes taip. Nori nei telefono paimti, tuo labiau, kad čia yra ir knygų, ar ne, galima paskaityti, taip, atsipūsti. Taip, turime knygų, jo, visos knygos yra dovanotos klientų mūsų. Ir tai jeigu jau nėra ką veikti, ne telefonu naršyti, galima per langą pažiūrėti ir tą pačią knygą paskaityti, gerai praleisti laiką. Koks meniu paskaniausia pas jūs? Ką rekomenduotumėt kiekvienam atvažiavusiam? Ar ten iš Vilniaus, ar iš Kauno, ar turistui iš užsienio? Taip, QR kodai dabar čia yra atsiradę neseniai pas mus, jūs kaip ir pastebėjot. Jie yra ne tik pažiūrėti meniu, bet čia galima užsisakyti ir pateikti užsakymą tiesiai į virtuvę. Tai patys patiekalai sukurti čia vietoj mūsų. Tai visada pasiūlysime geros žuvies, vištienos, kiaulienos, jautienos, tai tokie pagrindiniai patiekalai yra. Tai va, norėčiau kiekvienam atvykus pasiūlyti paragauti jautino šonkaulį, pas mus yra gamintas ir Kijevo kotletas. Ir Kijevo kotletus mes šiandien ragausim, ar ne? Taip. Ir dar ir kiaulienos čiapsas yra nugarinė su šonkauliu, irgi idealus patiekalas, mūsų rekomenduojamas ir pamėgtas klientų. Ir dar Jurgita išsirinko sušius, tai laukia maisto ir nekantraujam pamatyti ir paskanaus. Po sočių pietų Šilalėje pajudėjom toliau ir atvažiavom į Tauragę, kur turėjom susitikimą ir su mūsų draugais Tauragės kurjeriu. Tai užsukom į restoranėlį Kings, kur labai jauki terasa, viduje yra nepaprastai gražu, žalia, minkštos kėdės. Užsisakėm juodų ledų su kokosais firminių ir netgi Cezario salotų pizza. Tai einam pažiūrėti, kaip mums ten sekėsi. Mame mimom, mame mimom. Merginos, ar jums ramina vandens tekėjimas? Taip. O sisiot nevaro? Taip. Mes su Jurgita truputėlį pabėgom nuo kolegių pailsėti, atsipūst ir paskanauti Urban Food'o skanuko. Jurgita, kaip tau skonis? Aš turiu kriaušį ir lapinio kopūsto. Skonu. Saldai. Tokie plonučiai, bet jie turi labai sveiki turėtų būti. Be pridėtinio cukraus, dažiklio, konservantų. Sveiki saldainiai. Bet jaučiasi uogas, ar ne? Tačiau nėra uogų. Žinai, kopūsto ir kriaušės. Nu, tai jo kriaušės, vaisius. Bet labai gerai jaučiasi. Bet šiaip labai gražias pakuotės. Tokios vaikiškos, tai vaiką, man atrodo, turėtų labai patikti. Mes savo berniukas pasinė mergaitę. Ai, jo, tai sugrįžti.
Daug man savo paragal. Mhm. Ir tokie labai labai planučiai, o ne? Mhm. Mhm. Ką toks įdomus skonis? Da, dėl to. Mano saldesnis toks. Žinau, kad Urban Foodas turi daugiau įvairiausių skonių. Tai mes čia išragavom du. Bet turi ir uogyčių džiavintų, man atrodo. Ir košių, ką mes ryte valgėm, tai vaikam į mokyklą. Gerba, ir ne tik vaikam, o ir šiaip normaliem dideliem žmonėm į darbą. Puikiai teks. Tavo aukštesnis, tavo mano saldesnis. Žiūrim, kaip mėgsta. Dalinsime su panom. Na, jeigu geras buvo. Pažiūrėsim. Pažiūrėsim, ar susitvarkė kemperį, kol mes šiandien. Kol merginos parduotuviai, žinokit, pauoščiau Jurgitos turimus kvepalus ir slapčia internetu kvapalų sala internete užsisakiau ir man jau atvažiavo. Šiuo metu esu Tauragėje, einu į Omnivą pasiimti savo kvepalus. Atvyko kvepalų sala, užsisakiau, atvažiavo sutartu laiku, aš spėsiu kvietėti dar visą likusią kelionės dalį. Aš dėl ko Jurgitą kalbinu? Todėl, kad Jurgitos vyras jai yra padovanojęs kvepalų salos kvepalų, šiame metuose. Ir aš padariau tokią didelę moteršką nuodėmę. Ir užsisakiau kvepalų. Nu, žinokit, labai paprasta viskas, iš tikro, tik tais, aš kaip moteris turiu didžiulę problemą, nes turiu įsirinkusi kelis kvepalus, juos nuolat tarkuosiu, bet neimprovizuoju. Ir šį kartą, sakau, gal reikia pabandyti. Tik patiko pavadinimai, nuėjau kvepalų salą. Naktį. Pako, jūs negojot. Tai čia, kai tau Tauragėj trupučiuką reikėjo sustoti. Tai trupučiuką reikėjo sustoti, tai žinokit. Tai ne į partiją, kažką matom. O. Tai Omniva buvo ten ir aš žinokit nulėkiu ir man labai greitai su vaikščio užsakymas suformavo ir aš jį turiu. Būtų, kad ir jums įdomu. Pabandom. Gal norit užsisakyti iš kartą 3 euro? Nuolaidą gavau iš kartą. Tai va, labai graži dėžutė. Pasižiūrim, ką čia turi. Bet tai prabangiai atrodo. Okei. Matot? Malonu buvo su jumis. Ne. Gerai, pradedam. Viskas, pradedam. Taip, tai aš užsisakiau red tabako. Tai nuo kavos kam reikia pradėti, ne? Išsivalyti kvapą. Galit pauostyti kavą ir tada galima... geriausia būtų ant savęs pasipurš, bet aš gal pradėsiu gerai maržiūrėti, nes man labiau kažkaip rūpi. Bet kas yra faina, kad tai yra maži kiekiai, tu gali paprasčiausiai improvizuoti ir ieškoti, jeigu natas pažįsti ir išsirinkti. Jeigu pastebėjai, mums patinka juodas spalvas. Pažįstamas kvapas kažkoks. Bet žinokit, labai faina. Stiprus, ne? Stiprus. Vien žodis peris ir mane papirko. Taip, dabar... Yra šitas. Koks čia yra? Red tabako mancerat. Jeigu tu tokio aštresnių mėgėja, tai va... Jo. Tikrai necitrusi. Nu čia... Tas pats, kur ir Jurgitos. Tai tikrai patiko. Tas geras, Amber, tai toks saldesnis. Čia Jurgitos. Jo. Čia Jurgitos, šitą aš jau žinau. Jurgitos tada turiu... Vieną rytą kvepę. Jau pažįstam šitą kvapą. Mano. Valykitas nosis. Nežinau, kaip perskaityti teisiklingai, bet pūra. Tai čia bandymo būdu. Jaučiu, kad bus toks... Dovanų. Čia toks vasarai su prigėlėtos suknelės. Nežinau, man visi. Šitas mano. Ne, erzinantis toks. O, tikrai, koks švelnus.
Sako, jeigu, sako, jeigu beveik neužuodinas, tavo kvapas yra. Tai... O arba sloga? Aš užuodžiau. Kai meguosit, ketvio rankų nebūs tik. Tai kirkė. Tizania terenzi. Tas kas kanikė, kirkė. Labai. Kirkė. Tas geras. Labai šitas geras. O, Jėzų, kirkė gerai. Tuoj darysim statymus, kurie geriausi. Dabar čia yra Tomas Kosmala, number 4, Aprile Amour. Ar yra laisvai? Kita ranka. Ant mano. O žinot, kad pavyzdžiui, tie patys kvepalai ant kiekvieno kūno visai kitaip skamba. Visai kitos natos suskamba. Mes esam bandę, bet įdomu, kaip suskambės šitos natos. Nu, šitos, ant šitos natos. Grokime ant šitos odos. Aš galvoju, kad čia puiki proga jau dabar pradėti modeliuoti rinkinukus draugam, kalėdų proga. Ypač merginam. Jo, vis tiek darbė keisimės dovanų. Jo, kiek ištrauksim mane, žinai, ką dovanų. Kirkė. Nu, aš Tomą tada paimčiau. Tau kirkė, pakap kirkinti, tau Tomas, ane? Aš tabako imsiu. Tabako. Gera dovana, ne, iš tikrųjų kalėdom. Ačiū, Jurgita, kad parodėjai. Ir kvepalų sala labai patogu, veža bet kur Lietuvoje, galima užsakyti, pristatysi namus, galima jau dabar formuotis ir 3 vienetų, ir 5 vienetų, dovanų dėžutės, labai gražios, puikiai pristatomos ir dar smagu, kad iš karto jau skatina tave pirkti ir kitą, bet tikrai pabandykit pasižiūrėti. Bet šiaip labai prabangiai atrodo, gali iš karto nusipirkai ir dovanoji. Jo, nereikia labai papildomo labai. Dar kažkokio indėlio. Šiuo didesnės užlūpdo žinia, tai realiai tau tiks bet kurią kosmetinį kiši bet kur. Bet kur. Labai patogu. Iki šiandien tik. Iki šiandien įsidėti. Aš visi nežinau įsidėti iki šiandien. Nu, okei, tai mes dabar šiuo metu jau esam Jurbarke, prie Nemuno, nuostabiam genio kempinge, kuriame koks smagus tas šeimininkas, nu puikus. Tiesiog labai rekomenduojam, jeigu norit mėgautis paupio vaizdais. Tai... Ir neįsitempia mėgautis, atsipūtę, kaip jis sakė, viskas šiuolaikiška, modernu, nereikia pakelti vartų flagbaumų, kad atvažiavai, paskambinai viršininkui, žodžiu, jisai sako, važiuokit, parkuokitės, kur jums patinka ir veikit, ką norit. Dušai, paletai, parkingi, tai tikrai. Ir matai vietą, kur tai dėl ekskalos atsigarsit.